Tai apie rungtynės. Pralaimėjom rungtynės. Visiškai pirmoji pusė nekontroliavom puolimo. Padarėm 15 klaidų ir 15 rezultatyvių perdavimų per visas rungtynės. Tai akivaizdu, kad kamuolys visai nevaikščiojo. Antroji pusėje pasakyčiau, kad bent individuali gynyba veikia, įdėjo daugiau energijos. Tuo pasekoje grįžom į tas rungtynės, bet nepakako. Kiek tas paskutinis metimas Arlausko buvo paplanuotas, suplanuotas? Nebuvo suplanuotas, bet nuo jo atsitraukė, Adomas numetė kamuolį. Iš tikrųjų buvo metimas. Šiaip tos atkarpos, kai Sidravičius žaidė, komanda daug gyvesnė atrodė. Jo, jisai vaikinukas dėjo didelės pastangas į gynybą viens prieš vieną ir automatiškai mes visą sezoną akcentuojam, kad viskas turi prasidėti nuo gynybos, bet vis nepavykdavo, tai šiandien kažkaip pavyko ir kai tu automatiškai pradedi nuo gynybos, tu įgauni tą pasitikėjimą ir puolimas tas visai kitaip tvarkos. Kiek slegia dabar ta 9 pralaimėjimų šeilės? Ai, negalvojam, ką slegia, tai slegia, pralaimėm, tai pralaimėm, ką mes turim tokius žaidėjus, tai su tokiais žaidėjais taip ir žaidžiam. Niekaip nenulaužiam Pasvalio. Tikrai turėjom visą laiką iniciatyvą. Blogi signalai jau pirmoji pusėje, pabėgam 10-12, jie grįžta iki 6, vėl pabėgam, vėl grįžta. Tos atkarpos niekaip nesugebėjom padaryti kažkokios didesnės, labiau apčiuopiamos. O ketvirtam kelny visiška panika, Pasvalys žaidė agresyviai, žaidė taip, kaip turi žaisti komanda, kuri vejasi, gelbėjasi ir jam tas rizikos ir visi tie dalykai pavyko. Ir aišku, Arlausko metimas jau yra sėkmės faktorius mūsų pusėj. Bet svarbiausia, džiaugiamės pergalę, kokia jinai bebūtų. Ką ir kalbėjom Rubiniai, kad geriau tokią pergalę, negu kaip praeitos rungtynėse su Juventusu gerai žaidėm, bet pralaimėjom. Ko galbūt trūko tose atkarpose, kad tas priešininkas būtų nulaužtas ir ta rungtynių pabaiga būtų formalumas? Žinot, Pasvalys namuose žaidžia, tikrai nepasiduoda ir praeitas rungtynėse, kai žaidėm iki pat galo žaidė, tai kažkokio signalo ar noro taupyti žaidėjų pas mus nebuvo ir norėjom, kad žaistumėm iki pat paskutinto švilpuko. Bet manau, kai kurie žaidėjai pervargo, kai kurie žaidėjai nedavė gal tiek daug, kiek norėjom laiko poilsio tiem pagrindiniam žmonėm ir gale priėmėm blogus sprendimus. Iš tikrųjų, tokios tos polime pražangos, kamuoliai pamesti, lemiamų momentų prie plius 4, plius 6 taškų mes net nesusikurdom metimo, jau nežinau, kad pataikyt, mes net nesusikūrėm metimo. Tai faktas, kad dvi medalio pusės, tai yra Pasvalio gynyba kietą išmušė ir to pačiu, kaip mes jį atsakėm ir mūsų sprendimai. Galbūt ir Watermano ta gynyba paveikė, nes pirmoji pusė tiesiog dieviškas buvo apie pertraukos, tie taškai gerokai sudėtingiau rinkosi. Tai žinot, mes esam daug priklausomi nuo Zeino, bet aš tikrai nesakyčiau, kad mūsų žaidimas suprastėjo dėl Zeino. Aš manau, kad tie dalykai kaip įvedimas kamuolio jam, atidavimas perdavimo jam tada, kai reikia, kada jisai laisvas, šiek tiek strigo, ypač ketvirtam kelinį. Mes atrodo ir žaidėm ant jo derinius, bet iki jo kamuolys nenuėjo, kai nueidavo jį ir dvigubino, ir trigubino, jis priėmė kai kurios blogus sprendimus, kur galėjo nusimesti. Tai vėlgi tai yra komandinis darbas, bet kai visada, kažkur tai aš kažką galėjau geriau padaryti. Reimis užaidė karjeros rungtynes Lietuvoje, kaip jums įspūdį šiandien paliko šis žaidėjas? Gerai, gerą įspūdį, gal kažkur tai prarado vienu momentu koncentraciją, tokių tavi ir Watsonui ten tų lengvų, pigių, lengvų metimų išsimesti, nubaudė tritaškiais, kur tiesiog nesužiūrėjo, bet lyginant su to, koks buvo pradžioje, tai mes tikrai džiaugiamės.